Labas vakaras. Metas apžvelgti šios dienos naujienas. Pradžioje supažindinsime jūs su tuo, ką matysite. Kultūros ministerija sustabdė operos ir baleto teatro finansavimą teatro scenos rekonstrukcijai. Prokuroras prašo naikinti Petro Gražulio ir Manto Adomėno neliečiamybę. Vilniaus Gedimino kalnas nyksta ir toliau. Kaune iš patalpų metamas Vytautas Šustauskas išsiparduoda savo partijos turtą. Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras tapo įkaitu. Dėl jo vadovo Gintauto Kėvišo galimo piktnaudžiavimo pareigomis ir prokuratūros tyrimo kultūros ministerija sustabdė finansavimą teatro scenos rekonstrukcijai. Ragina trauktis ir patį Kėvišą, tačiau jis savo kėdės laikosi tvirtai įsikibęs. Operos ir baleto teatro scenos rekonstrukcija per daugiau nei dešimtmetį jau surijo 15 milijonų eurų. Šiemet iš valstybės biudžeto vėl ketinta skirti 1,700 000 eurų. Tačiau kultūros ministrė nusprendė pinigų injekcijas stabdyti. Paprašėme finansų ministerijos neįtraukti šio valstybės investicijų programos projekto į šių metų testinio finansavimo planą dėl tam tikrų rizikų, kad gali būti tiesiog neteisėtos veiklos. Gali būti, kad pakenks, bet šiuo atveju mes vis dėlto norime tam tikros prevencijos dėl galimos nusikalstamos veiklos. Generalinė prokuratūra atnaujino 8 metus besitęsiantį tyrimą dėl teatro scenos rekonstrukcijos metu galimai iššvaistytų lėšų ir apgaulingos apskaitos. Kol kas įtarimai nepareikšti, tačiau Kėvišą trauktis iš pareigų ragina ir kultūros ministrė ir premjeras Saulius Skvernelis. Mat paaiškėjo, kad teatro užsakymų pernai 3 koncertus už 390 000 eurų surengė Kėvišo sūnaus Martyno vadovaujama įmonė. Vietoje Kėvišo sutartį pasirašė jo pavaduotojas, bet įvairios tarnybos konstatavo, kad tai tebuvo formalumas. Nepaisant to, Kėvišo atleidimui teisinio pagrindo nėra. Jeigu vadovas pats nesitraukia, vadinasi, toliau tęsis mūsų dialogas, tai yra mes ieškosime dar ir kitų priežasčių, kurios galėtų mums padėti atstatydinti vadovą. Na, neskubinkime įvykių, pasižiūrėsime, kas mūsų laukia. Institucijos pradėjo teatro veiklos ir finansinius auditus, tyriama įstaigos veikla ir finansai nuo pat 2002 metų. Į teatro meno tarybą paskirtas kultūros ministerijos atstovas. Ministerija taip pat lauks ir prokurorų tyrimo išvadų. Gauti rezultatai galėtų tapti teisinėmis priemonėmis išversti Kėvišą iš posto. Kurio nepasitiki vyriausybės vadovas, kuris yra STT pripažintas kaip korupcinius pirkimus darantis žmogus, Ir mes visi tiesiog nuleidę rankas turime stebėti toliau, kaip tai vyksta. Man tai yra nepriimtina. Kėvišas į raginimus pasitraukti nereaguoja. Teatro atstovė Renata Baltrušaitytė informavo, kad vadovas šiuo metu atostogauja užsienyje ir komentuoti situacijos neketina. Seime pradėta apkalta parlamentarui Mindaugui Baščiui. Tokį žingsnį palaikė valdantieji ir socialdemokratai. Ar toks pats likimas laukė ir į seksualinio priekabiavimo skandalą įklimpusio Kęstučio Pūko, dar nežinia. Šis kol kas paskelbė apie pasitraukimą iš tvarkos ir teisingumo frakcijos. Seimo valdantieji bei buvę Baščio bendrapartiečiai socialdemokratai šiandien skubiai pradėjo Mindaugo Baščio apkaltos procesą. Mes turim įsiaiškinti visą tiesą, kokia nėra, ir tada spręsti klausimą dėl to, ar Seimo nariai gali užimti savo pareigas. Mes apsitarėm frakciją ir mes pritarėm apkaltos proceso pradžiai. Ir netrukdysim ir kažkaip neignoruosim. Mes pasisakom už apkaltos, o ne už komisijos sudarymą ir tuščią politikavimą. Opozicijoje esantys konservatoriai siūlė pirmiausia sudaryti laikinąją komisiją ir išsiaiškinti, ar tikrai Mindaugo Baščio ryšiai su buvusiais KGB darbuotojais bei užsienio žvalgybų atstovais nekelia grėsmės nacionaliniam saugumui. Tikėtasi gauti daugiau, galbūt net ir kitus Seimo narius kompromituojančių duomenų. Laikinoji komisija, jinai nepribotų savęs ir pavardėmis, ir netgi partijomis apskritai. Tiesiog jinai turi labai platų spektrą, pati savo nusistato rėmus ir žmonės, kuris nori kviestis, ir labai gali gyvai reaguoti į tai, kokią informaciją nauja paaiškėja. Ar iš išviešintos kažkokios papildomos medžiagos, ar iš dar kažko. Tai tiesiog jinai jo spektras būtų kur kas platesnis. Ir tada galbūt taip, kaip jūs ir sakote, apkalta galėtų būti skelbiama netgi ne vienam Seimo nariui, o gal netgi keliem. Dabar mes iš tikrųjų esame labai stipriai apriboti. Apkalta grasinama ir Kęstučiui Pūkui, tačiau šiandien dėl to parašai dar nesurinkti. Nors tokį sprendimą palaiko ir valdantieji, ir opozicija. Rytoj vyksta etikos komisijos posėdis, mes lauksime jų išvados, jų rekomendacijų, bet iš esmės yra požymių, kad buvo sulaužyta priesaika ir mes rengiamės inicijuoti apkaltą. Šita situacija jau yra nusikalstama.
kurie kaltinimai pasigirdo viešoje erdvėje, dėl to manau, kad tai būtų paraleliniai procesai ir apkalta, ir prieš teisminis tyrimas, ir galbūt komisija lauktų išvadų teisėsaugos, bet iš tikrųjų situacija nevienareikšmė. Paskutinėmis dienomis nuolat linksniuojamiems Seimo nariams Mindaugui Bašiui ir Kęstučiui Pūkui siūlyta patiems atsisakyti mandatų, tačiau šie to daryti neketina. Nesijaučiu, kad esu sulaužęs priesaiką, pažeidęs konstituciją ar kitaip nusižengęs Lietuvos Respublikos įstatymams. Tai mano šiuo atveju nuostata yra tokia, kad aš neturiu teisės trauktis. Tegul vyksta tyrimai ir aš manau, kad tyrimai atskleis visus dalykus, kur čia kaip yra ir čia. Kalbėti ką dabar. Dabar tiesiog aš nieko daugiau nepasakysiu. Kęstutis Pūkas paskelbė tik pasitraukiantis iš tvarkos ir teisingumo frakcijos. Jis ir toliau ieško padėjėjų. Tiesa atvirauja, kad dabar užvalgosi ne tik į merginas. Padėjėjo vietą pasiūlytų ir tinkamam vaikinui. Žinoma, ieškau. Ašgi neturiu. O darbai stovi visi. Bet padėjėjų gal berniukų ieškosi, ne mergaičių? Tai buvo berniukas atėjęs ne vienas. Tai prašom, tik ateik dirbti. Ir Seimo vadovai ir prezidentūros atstovai šiandien patvirtino, kad toks parlamentarų Mindaugo Bašio ir Kęstučio Pūko elgesys žemina Seimo prestižą. Seimo narių laukia nemalonumai ir teismuose. Generalinis prokuroras prašo naikinti tvarkiečio Petro Gražulio neliečiamybę, nes dėl jo dalyvavimo pikete prie prokuroro Irmanto Mikelionio namų pradėtas ikiteisminis tyrimas. Imuniteto turėtų netekti ir konservatorius Mantas Adomėnas. Jis teisme turės gintis dėl kaltinimo šmeištų. Prieš metus saujelė tvarkiečių prie prokuroro Irmanto Mikelionio namų piketavo reaguodami į jo ketinimus Europos parlamento prašyti naikinti tuometinio jo nario partijos lyderio Rolando Pakso neliečiamybę galimos korupcijos byloje. Toks veiksmas dabar politikams gali atsirūkti. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Generalinis prokuroras Evaldas Pašilis Seimo prašo naikinti Petro Gražulio neliečiamybę. Labai keista, jeigu Konstitucijos 33 punktas kalba, kad galima kritikuoti visus pareigūnus. Tai pasirodo negalima. Ir aš, žinot, vis tiek nubuvęs politinis kalinys. Sovietmečiu mes organizavom, vienas buvo už organizatorių mitingo prie Mickevičiaus paminklo, Sadūnaitė, Bogušis, Terleckas, ten kiti buvo, kunigas Grigas. Ir dabar, klausykit, net okupantas, piketavom prieš sistemą. Gražulį prokurorai dėl piketo nori patraukti baudžiamojon atsakomybėn. Jis šioje byloje buvo apklaustas kaip specialusis liudytojas. Kitiems piketo dalyviams, eksparlamentarams Kęstui Komskiui ir Valdui Vasiliauskui jau pareikšti įtarimai. Teigiama, kad savo veiksmais piketo dalyviai siekia daryti psichologinį poveikį prokurorui, trukdė tirti rezonansinę bylą, bandė paveikti tyrimo eigą. Čia noras įbauginti Seimo narius ir visus piliečius. Kad neduok Dieve, jūs kažką pasakysite, pakritikuosit prokuratūrą. Tai jūsų laukia visų ikiteisminis tyrimas. Bet gerbimas generalinį, neįbauginsit manęs. KGB nebijau ir jūsų nebijau prokurorę. Sodinkit. Metus laiko tyrė. Prokurorai prašo naikinti ir konservatoriaus Manto Domėno imunitetą. Vilniaus apygardos teismas gavo žurnalistės Rūtos Janutinės skundą dėl šmeišto privataus kaltinimo tvarka. Jis siekia, kad Domėnas dėl teiginių apie perkamą žiniasklaidą būtų pripažintas kaltu dėl šmeišto. Pats parlamentaras komentuoti situacijos atsisako. Baiminasi, kad jo vieši argumentai gali būti panaudoti prieš šį teisme. Manau, kad teisėsauga turi įgauti teisę tirti. Ir joks dangstymas į Seimo nario mandatu negali būti pateisinamas. Ir mes liberalai visada sakydavome jau kelintą kadenciją, kad taip, leiskime tirti. Ir negalima mandatų prisidengti. Seimas ketina sudaryti komisijas. Jos vertins prokuroro kreipimąsi ir pateiks išvadą ar rekomenduoja naikinti parlamentarų neliečiamybę. Galutinį sprendimą priims Seimas. Linksmesnės naujienos. Švietimo ir mokslo ministrė bei Vilniaus vicemeras šiandien apžiūrėjo modulinius darželius, o apžiūrėję džiaugiasi ir kad pigu, ir kad gerai. Mat, tai yra efektyvaus sprendimo būdas dabartinėje situacijoje, kai darželių Vilniuje trūksta, manoma, kad tai saugi valstybės investicija į Vilniaus vaikų ateitį. Įkurti darželį naudojant modulinės patalpas trunka gerokai trumpiau ir kainuoja nepalyginamai pigiau nei statant įprastą pastatą. Čia yra viena iš pasiūlytų galimybių, kuris sprendžia Vilniaus miesto pasiūlą darželių
kontekste ir manau, kad tokie sprendimai ir lankstų sprendimai, jie yra reikalingi. Moduliniai darželiai yra viena iš formų ir tai nėra ta forma, kuri tikriausiai pakeis Vilniaus mieste visus darželius. Apžiūrėjus keletą grupių, akivaizdu, kad modulinis darželis nieko nenusileidžia pastatytiems tradiciniu būdu. Čia vaikai turi visą sąlygą žaisti, mokytis, tobulėti, saugiai ir smagiai leisti laiką. Viena tai yra senų darželių atnaujinimas, užtikrinant kokybiškas ugdymo sąlygas ir tą daryti reikia. Kita yra pasiūlos darželių plėtra. Galimybių atidaryti daugiau vietų darželiuose, tai moduliniai darželiai būtent šitą problemą sprendžia, bet tai nereiškia, kad mes neturime remontuoti senų apleistų darželių. Sostinės valdžios nuomonė, moduliniai darželiai gali tapti efektyviu ir šiuolaikišku sprendimu įsisenėjusiai vaikų darželių problemai spręsti. Pasirinkom skandinavišką variantą, kaip greitai, efektyviai ir pigiai sukurti daug naujų vietų iki mokyklinio ugdymo įstaigose, darželiuose. Susitikimo metu su ministre stengiamės išsklaidyti tuos stereotipus, kad nevas ketiname vaikus sukišti į konteinerius ir panašiai. Parodėm, kad tai tikrai yra modernus, visas higienos normas atitinkintis pastatas, jaukus, užtikrinantis vaikam tinkamą ugdymą. Iš 14 modulių įrengtose patalpose vietos užtenka apie 70 vaikų. Čia įkurtos 4 grupės, kurių kiekvieną lanko 15-17 vaikų. Gedimino kalnas ir toliau byra. Neseniai užfiksuota nauja nuošliauža. Kad jų dar bus ne viena, kultūros ministerija neslepia, bet tikina situaciją kontroliuojama. Planuojama kalną lankytojams vėl atverti gegužę, tačiau tvarkymo darbai tęsiasi iki 2018 pabaigos. Gedimino kalne norintys apsilankyti turistai ieško praėjimų, bet tenka apsisukti atgal. Kalnas nuo gruodžio mėnesio uždarytas dėl tvarkymo darbų. Mūsų skrydis į Berlyną atidėtas. Vaikščiojame senamestyje. Manau, kad būtų buvę puiku užlipti į kalną, bet gaila, kad jis neveikia. Kalno atidarimo lankytojams laukia ir vilniečiai. Šiaip kaip tik dabar ketino maiti, bet pamatėm, kad vartai užrakinti, tai kažkaip pasukom kitą pusę. Pasivaikščiosim parke. Bet laukiam, taip laukiam, kol atidarys. Mėliau turbūt laukčiau, kol jūs tvarkys, tada užlipčiau, negu lipčiau dabar. Kalno atidarimas vis atidedamas. Dabar lankytojus įleisti žadama nuo gegužės pabaigos, tačiau data nepatvirtinta. Visai neseniai nučiuožė dar vieną nuošliaužą. Jų šylant orams bus ir daugiau. Muziejus sako, kad kalnas nepaliktas likimo valiai. Vasario pabaigoje šiaurės vakarų šlaite esančios gelžbetoninės jos sutvirtintos lynais ir grandinėmis. Taip sumažinta avarinė grėsmė. Bus atliekami ir kiti darbai. Bus akmuo, skalda, bus žemės reiškia ir kad susiformuotų gera velėna. Nes čia dabar tikslas toks tikrai suformuoti yra tvirtą gerą velėną, o paskui jau antru etapu bus galima kalbėti galbūt apie lietuviškų tokių ilgašaknių augalų pasodinimą, tik žinoma, ne tiek daug reiškia ir galbūt tarinti su landšaftininkais. Kultūros ministrė ramina, kad situacija kontroliuojama. Lietuvos simboliu laikomo kalno gelbėjimo plano darbai turėtų pasibaigti iki 2018 metų pabaigos. Galiausiai 18 metais pabaigsim visus darbus, kad tiesiog išgelbėti tą kalną nuo griūties ir galėsime deramai atšvęsti ir šimtmetį. Bet darbai nesustos, nes akivaizdu, kad per daugelį metų susikaupusios problemos, o jų yra labai daug. Gedimino kalno būklė ypač susirūpinta po pernai vasarį ir spalį įvykusių didelių nuošliaužų. Kultūros ministerija tvarkybos darbams pernai skyrė 300 tūkstančių eurų, šiemet numato dar per 800 tūkstančių eurų. Buvęs Kauno meras Vytautas Šustauskas išparduoda nereikalingus daiktus. Tačiau galbūt parduodami daiktai nėra, tik norimas atsikratyti balastas. Mat valdžiai planuojant pertvarkas, Šustauskas yra vejamas iš kadaise savivaldybės jo partijai paskirtų patalpų. Skelbimas apie parduodamus daiktus pasirodė kovo pradžioje. Jame Šustauskas rašo parduodantis seifus, dujinį šildytuvą, rašomosius stalus, kėdes. Daiktai kainuoti keliasdešimčia eurų, tik už didesnį seifą ir šildytuvą prašoma daugiau pinigų. Apie parduodamus daiktus pats Šustauskas kalbėtis nelinkęs. Pasiteiravus apie parduodamą turtą buvusio Kauno mero žodyne keiksmažodžiai. Paklaustas, ar yra prašomas išsikelti iš miestui priklausančių erdvių, jis taip pat nedaug žodžiavo teikdamas, kad tai ne žiniasklaidos reikalas. Šiuo metu Kauno miesto savivaldybė peržiūri visas nemokamai suteiktų patalpų sutartis, todėl visi anksčiau veltui įsikūrė viename ar kitame strategiškai patogiame pastatyje.
pastate bus iškeldinti. Pirmiausia reikalaujama, kad patalpas atlaisvintų miestui ar gyventojams naudingos veiklos nevykdančios įstaigos ar politinės partijos. Šiuo metu Kaune yra 140 organizacijų, kurios pagal panaudos sutartį nemokamai naudojasi savivaldybei priklausančiomis patalpomis. Peržiūrėjus šias sutartis, atlaisvintos patalpos bus sutvarkytos ir parduodamos viešame aukcione. Gautus pinigus numatoma investuoti į darželių, mokyklų bei kitų objektų tobulinimą. Kauno policijai pateko su nusikalstamu pasauliu siejamų asmenų turėtas narkotikų ir ginklų arsenalas. 53 vyro namuose rasta kokaino, 10 tūkstančių eurų bei koviniai ginklai su šaudmenimis. Vyriškis ir jo bendrininkė sulaikyti. Pareigūnai ilgai stebėjo vieno iš kriminalinio pasaulio galimai agurkinių gaujos atstovo artimą giminaitį. Policija vis pasiekdavo pavieniai signalai apie jo sąsają su narkotinių medžiagų kontrabandą. Narkotikai dideliais kiekiais atkeliaudavo į Lietuvą, o čia būdavo paskirstomi platintojams. Policijai 53 vyras žinomas net nuo 1981-ųjų. Platindamas narkotikus jis buvo itin atsargus, tačiau kovo 5-ąją kliuvo vairuodamas prabangų Mercedes automobilį. Jo viduje rastas paketas su daugiau kaip kilogramu kokaino. O atlikus krato jo namuose Domeikavoje rasta narkotikų pakavimo įranga, dar 200 gramų kokaino bei 20 tūkstančių eurų. Kitame vyro bute aptikta tokia pat suma pinigų, du koviniai ginklai ir daugiau kaip 60 šovinių bei daugiau kaip pusę kilogramo psichotropinių medžiagų. Rastų narkotikų vertė juodojoje rinkoje gali viršyti 100 tūkstančių eurų. Vyrui ir galimajo 45 metų bendrininkai skirtas suėmimas. Už šią nusikalstamą veiką gresia laisvės atėmimas nuo 10 iki 15 metų. Į zoologijos sodą atkeliavo naujas gyvūnas Manulas. Tiesa, pamatyti jį pavyks tik patiems kantriausiams, nes į naminį katiną panašus gyvūnas labai baikštus. Zoologijos sodo gyventojai ir patys kol kas nežino, ar jis spėjo susipažinti su gretimame narve gyvenančia būsima savo drauge. Pusę metų ilgo susirašinėjimo, įvairių dokumentų pildymas ir nauja kuris Manulas pagaliau išvydo naujuosius namus Kaune. Juokaujama, kad būstas jam taip patiko, kad ne akimirkai nenori iš jo pasitraukti, o iš tiesų šis 9 mėnesių amžiaus kačių šeimos atstovas atvykęs iš Maskvos labai baikštus. Šalia gyvenanti Manulė Melisa vyresnė ir kiek drąsesnė, tačiau taip pat nesutinka, kad jie visi atidžiai apžiūrėtų. Dabar namelė, bet iš tikrųjų sako, kad jais išlenda vakarais. Ir tos manulus, kad pamatyti, reikia labai kantrybės visiems. Labai reikia pažiūrėti, pastovėti, kada stovi žmogus, jis turi nejudėti ir palaukti. Ir tada tikrai pamatysit rezultatą, tikrai išlys tokią gražią katiną. Iš tikrųjų verta pamatyti ir palaukti. Įspūdingai jį dar bevardį naujoką kol kas matė tik zoologijos sodo darbuotojai. Jie patvirtina, kad privatumo trokštantis gyvūnas nemėgsta būti alkanas. Vaišinasi viskuo, ką jam patiekė prižiūrėtojai. Nežinia, ar Manulas jau susipažino su savo būsima partnere. Tai labai svarbu, mat tikimasi, kad šiai porai pavyks susilaukti palikuonių. Kitam pavasariu mūsų pora jau bus pilnai susipažinus, pasiruošus. Tikimybė yra, bet pas Manulus ta meilė katiniška iš tikrųjų nėra lengvai susiklostanti. Tiesiog turės viens kitam ir patikti, ir tikti, ir turės praeiti tam tikrą laiką, kad iš mūsų Manulus sudaryti graži pora. Zoologijos soduose manulai yra itin reti gyvūnai, mat labai lepus. Jie nelaisvė išgyvena apie 12 metų. Tačiau Lietuvos zoologijos sode šie gyvūnai auginami nuo 1969-ųjų. Išvaizda jie panašus į stambius naminius katinus, žavi ypač gražių kailiukų ir įmantriomis nukučio išraiškomis. Galbūt jums pavyks išgirsti ir ypatingus jų skleidžiamus garsus, primenančius prikimus į murkimą ar purškimą. Tačiau tam reikia būti itin kantriems. Tiek naujienų šiandien. Dėkojame, kad leidžiate laiką drauge su Init televizija. Netrukus lietų žadanti orų prognozė. Pasimatykime rytoj. Iki. Artimiausią naktį daug kur prognozuojami krituliai, kai kur formuosis plikledis. Žemiausia numatoma temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną taip pat prognozuojami krituliai, daugiausia lietus. Temperatūra šils iki 4-9 laipsnių šilumos. Vėjo gūsiai daug kur sieks 15-20 metrų per sekundę.